ir ambicijomis šiame sezone. Taip, porą pergalių Europos taurėje irgi prideda labai daug. Mindaugas Lukauskis. Ir kas pasakys, kad jam 37-eri? Na, būtent toks epizodas labai panašus tapo gražiausiu praėjusią savaitę Lietuvos krepšinio lygoje. Čia turbūt irgi pretendentas į vieną vietų penketuke. Pats perima kamuolį, pabėga, deda iš viršaus, nepabūgus.